Labas rytas. Šiandien mes turim kažkelintadienį, man atrodo, penktadienį gal. Ir kažkur apie 7 valandas. Kamera kažkur išėjo. Apie 7 valandas ryto. Pamiegojom lygiai 4 valandas. Miegas tik silpniems. Miegas tik silpniems, taip. Ir šiandien važiuosim mes į visokių įdomybių pasižiūrėti. Aina, pagersim kavos. Pavalgysim įdomybių vaisių kažkokių, kur vakar prisipirkom neiškių. Tai, jeigu vėliau nepasirodysiu, tai negeri vaisiai buvo. Daugiau. O daugiau turėtų būti. Fun day. Įdomi diena. Ragaujam naujus vaisius kažkokius, kurių gyvenime nematė. Šitas toksai nelabai. Toks kaip būtų obolys, bet be skonio. Ne visai obolys, nei kriaušė, nei obolys. Nu, bet tai kokia skanuma bananai. Toks jau valgiau bananą. Prisiminiau, kaip gal vaikystį, kai pirmą kartą gyvenime ragau bananą. Tokia skonį belė, kokia gerumą. Nu. Ką čia, Oksana, valgysi? Nežinau. Tik sakė pavadinimą Anatolijus vakar, ne? Sakė, bet aš pamirš. Šitą gerim. Tokias kaip maišeliai viduj su sieklom. Tai va, tos maišelius iščilpi. Opa. Ir valgai. Daug mandarino paragauti. Ką nu? Mandarinai tokie žalia skūra. Bet patys viduj prinokia. Iš kur žinai, da neparagavo? Tai aš jau matau. Štai. Va. Tos maišiukus įmi česnakus tos. Česnakus. Ir valgai, o ten vidu sėklą. O visą tą skūrą. Šitą skūrą ragavau. Yra karti. Tai valgyti reikia va tik tais va tos. Va šitą. O vaisiaus pavadinims nežinau. Bet gerulį. Nežinau, bet gerulį. Čia yra vaisius vadinamas snake fruit. Va. Gyvatės vaisius. Turbūt matot visi, dėl ko jis vadinams gyvatės vaisium. Nes panašus į gyvatės odą. Tai va, pabandysiu dabar jį išsilupti, paragauti. Tarp kitko, va, Oksana nuvalgė mango. Sakė, belė kokia gerumą mango, ne? Visi tai belė kokia gerumą. Dėl to, kad šilumos daug. Kai pabandau tą gyvatės vaisių išsilupti. Pažiūrėsim, kas čia per daiktas. Da sugebėktų jį išsilupti? Iš tikrųjų, net nežinau, kaip. A, žiūrėk, panašiai, irgi maišiukai viduj. A, jo. Su maišiukais, jau matau. Supakuotai maišiukus. Supakuota. Gamta supakavai maišiukus. Gamta supakavai maišiukus visiems tokiem kaip aš, kad žinom tu kaip reikia valgyti. Oi, lupasi kaip lengvai. Jo. Va, išsilupau tokį dalyką. Duodu pusę to dalyko Oksanai. Reikia Oksaną pirmą paragauti. Kokie saldus. Saldus? Kokie skanus, nerealiai. Nelabai tik paragausiu pats. Paragau. Wow. Geras. Wow. Vieščius aina sau. Kaip saldainis koks nors. Į viduką 8. Kankuolėžė.
Ne, kaštonas. Bet skanus kokį. Sėklikės džiovinsim, vešim namo auginti. Jo. Šitas vertas dėmesio. Tikrai. Mhm. Ką skanaus, eisim da kavos išausim. Bėgsim į tualetą. Bėgsim į tualetą. Ne. O, labas rytas, panelė. Čia kokie geruliai. Dragon, to šitą snake fruit, kokie skanus. Ne, šitą nėra galima. Bet belė kokia geruma. Belė kokia, va šitie verti dėmesio tikrai. Tikrai nu, labai, labai, labai. Tokia. Kokie saldos. Žiškoninis labai pasakiškas. Susitiksim už kelių minučių jau kelioniai. O dieve, neina nieko. Nu ką, susiruošėm, atvažiavo mūsų gidas. Mūsų gidas turi ant nugaros užrašą Lietuviai Balyje. Pasisveikink su mano draugais. Say hello to my friends. Labas, labas rytas. Labas rytas, jisai kalba lietuviškai beveik. Parodė, kad čia yra lietuvių nu, gidas. Lietuvių gidas, va. Lietuvių gidas. Užrašysim jo kontaktus apačioj. Jeigu atvažiuosit, va, paėmė mums tokį autobusą. Ir dabar su to autobusu lėksim per visokias įdomybės. Dainiau! Taip. Ne pirmą, ne šio. Atvažiavom į Uluvatų šventyklą. Iš karto buvo pasakyta nusimt akinis ir viską, ką galima nutemti, nes yra šitoj šventykloj daug beždžionių, kurios paprasčiausiai viską vagia nuo žmonių, ką tik įmanoma ir paskui bando visą tai iškeisti maistą. Tai va, sako, akinis nusimkit, viską nusimkit, aišku, va, mikrofoną reikės prisidengti. Man irgi nedavė. Jo, man irgi. Jis važiavo kokį gal 40 minučių, 50. Jis pasakė, kad sako, tu susitumėlis, 15 km. Sako, kad tau nereikia. Ką jisai, va, pats gidas papasako irgi, sako, dėl Balio trafiko, tai sako, trafikas tai yra kamštė ir taip toliau. Sako, 30 km važiuoja pusantros valandos. Taip ir pastebėjom, nes labai daug motorolerių, daug mašinų ir labai siauri keliukai. Tai buvo visus mumis va taip papušė, va gražiai. Anatolijus va su kokia suknelė, jam prie veido tinka ta spalva labai. So this costume. Va, Airija irgi turi suknelę. And then this arrow, you normal. So I'm not really... Kaip maža, taip ir žinok. I show you the way. So this temple, the located of the temple is like us on the cliffs, yeah? Okay. And then they have a lot of cliffs here. And then this temple, this is like us one of the most important temple that we have it around in our island here. Okay. Because, do you know, in every single, what is called? At the end of our islands, yeah? So uh-huh. We have every important temple there, like us in, this is the one which is we have it in the south. Uh-huh. That the southern part of our island, because Uluwatu is really, really in the south, like that. And then, but later, not everybody will be allowed to get in there. Mm-hmm. Only the prayer, only someone who is coming for a special purpose, mm-hmm. they are allowed to get in. Because like us, for us, we are going to visit this temple just to see how is the temple. So we will be able to see everything just from outside, not exactly. Okay, we can't go inside, because whoever goes for a prayer just goes inside. Yes, like that. Tai va, ką tik paaiškino mum, kad šita Uluvatų šventykla yra viena svarbiausia visam Balį, pagal jų visus tikėjimus. Va, gražuolė sėdi, kiaušinius krapšto. There is a place where normally they have prepared the food for the monkeys inside of the box there. Okay. Normally they give them a lot of batatas. Okay. Sweet potatoes, yeah? Čia va šitoj dėžiai, jie duoda beždžionę maistą, kas yra saldžios bulvės, tos batatai. And here is really hot, sometimes the monkeys love to swim. So sometimes they have water there. Ir ten va padarytas baseinėlis, va toksai va, jeigu labai karšta, beždžionės varo ten pasimaudyti. Tai va, nebaigiau pasakot apie tą šventyklą. Tai ką jis tai sako, kad ta šventykla yra svarbiausia Balį. Ir mes ten į pačią šventyklą patekti nelabai galėsim, nes tenais tik tais gali eiti į vidų tie, kurie eina melstis ir būtent su kažkokiu tai nusistatymu kažką tai išmaldos kažkokios prašyti. Paprastai va tokie mirtingiai, kaip mes galim tik tais aplinkui apeiti ir vidui ten tų pačių tokių švenčiausių vietų mes nepamatysim.
Daba Uluvatų. Ne, bet aš žiūrėk, kiek beždžionių viduj, viršai. Pilni medžiai. Pilni medžiai beždžionių. O, virš galvožė. Ir pats gidas irgi eina bekinį, sako, aš nieko nematau. Pasi tikrai stori tokie akiniai, kad sako, man akis labai labai silpnas, bet turėjo nusimti, kad nepavoktų beždžionės akinių. Kaip tu, Oksana, patinka čia? Jo. Žiūrėjau, ir idėja, beždės visur, ne? Žiūrėjau, prieki pareina visas būrys. Biški bijau, bet... Ai, va, žiūrėk, sėdi čia. O. Biški, galiu būti šalia. Na, va, žiūrėk, su beibiukais jos. Gražuolės, ką? Gražuolės, nu. Iš priekį, žiūrėk, kokie gangsteriai pareina. Monkeys, they live with the gang. So, normally, they live together with the community. Kodė, uodegą kandį. Jėzus, kokie. This is one group. It's one group, this one. You're scared, yeah? Oksana įsikibusi ranką, jis sako, aš biški sako, bijau. Tai kad biški prigazdina. Mamma mia. No, no, it's okay. Okay. Tai čia mum į Ubudą beždžionių mišką net nereikia važiuoti. Bet va visur va, po pilvų beždžionėlė pasikabinusias jas tokias. Du viename. Kaip tau, Zaki? Geriau negu zoologijos sodas, o ne? Patys jaučiamės kaip narve. Kur tu ten? Biški kamerą, netrodo, kitą pusę. Va, dar viena žiūri. Sakė, negalim žiūrėti į akis ir negalima šipsuotis, nes jeigu tu šipsais, rodai dantis, jiem atrodo, kad tu ruošies pulti. Agresijos ženklas. Ir žiūrint į akis, taip pat galima išprovokuoti. Sakė, jokių būdų, jeigu beždžionė pultų, juos neliest, nes galima infekciją pagauti. Herpis, ne herpis, kažkaip taip sakė. Ir jeigu daiktą kokį pavogtų, sako, yra darbuotojai, kurie padės susigražinti daiktą. Tai ką sako, nebandykit su jom kovoti jokių būdų. Ne, ne, yra Balisi ir yra Indian Ocean. Ne? Iš kitos Balisi, iš vienos pusės. Eikit ten arčiau pasipažinti. Kaip beautiful. Beautiful, labai beautiful. Laiką nepamirštam paspausti vienus tokius vaizdus, ne? Ir kaip jums tokia vietelė? O ant šventyklą, ant kalno, ant sklifos krašto. Vandeniukas skaidrus. Ai, sako, jeigu čia visur daraisi nuotraukas ar kažką taip, turi apsižiūrėti, kad nebūtų beždžionių aplinkui, nes sako, nepastebėsi, išlenda iš po kampo, griebė greitai ir neša tavo telefoną. O, atsiprašau. Drežų visokių daug čia, drugelių visokių įdomių, gražių. Ką čia matot? Ką matot? O, no drone. Mato, kad su dronai skraidyti negalima čia. O taip norėtų šią palytą klifą droną paleisti. O kiek čia gražių, tokių didelių drugelių. Sakiau, nu. Ir visokių spalvų. Bet tokie kaip delnas. Tokie praskrenda tokie fuk mėlyni visokie. Super, super. Pagaliau išlindom pamatyti, žinai. Tikrai ta Balį, koks jis yra iš tikrųjų. Ką tik matėm tenai beždžionę su kepurė pralekė. Ir žmogus eina iš pasko su ragatkė, atmušinėja karučią. Tai. Va, vėl ataka ką tik buvo. Užpuolė žmogų. Užpuolė žmogų. Nu, čia normaliai, žinok, terorizuoja juos. Helikopter. Sargiai. Zuikis mano čia zuikė nepagavo. Bet
Kažkas kvepia. Labai kažkas kvepia. Jo, jo, bet kažkokia vaisia kvapas, ne? Krūmas gal koks nors, nežinau. Bet toks priminė, ką seidžas, seidžas kaip lietuviškai seidžas? Šalavijas. Šalavijas. Šalavijo kvapą priminė. Bet tai šilta. Kiek turim laipsnių, kokį 30 turim? Ant saulės daugiau. Jo, čia akinė biški trūkums yra. Akis pigina. Nu. Agnis. Nu va, atėjom iki tos Ulvatų šventyklos. Į vidų įeit negalim, nes tai yra... Į vidų gali įeit tik tie, kas meldžiasi. O mes niekur į vidų čia vaikščiot negalima. Šita va šventykla yra pastatyta prieš 1600 metų. Ir visur yra daug va tokių va svastikų. Hitleris kažkada tą svastiką ženklą pavogė iš indoneziečių ir jį pervertė biškį kitą pusę. Bet ką jis iš tikrųjų reiškia, tai svastikas ženklas reiškia Indonezijoje saulė. Reiškia saulė, reiškia apsaugą nuo visokių blogų dvasių ir visa kita. Replomai vienas iš svarbiausių ženklų jų kultūrai. Tai sako, nenustebkite, jeigu daug visur matysit svastikų prie įėjimų, prie durų visokių. Bet sako, tai nėra kažkas susijęs su Hitleriu, tai yra paprasčiausiai apsauga nuo visokių blogybių. Gražu, mane tai veža tokias vietos. Insta like, insta share. Žiūrim, ką Airija daro. Ką darai? Jam žinu nerealias gražias vietas. Aš jam žinu, kaip tu jam žini. Bus per amžius. Iš tikrųjų viskas liks galvonė. Statula kokia gerulė tenai. Va taip jas daro, žiūrėk. Žiūrėk. Gavo skanuką, atidavė kepurę. Va taip viskas vyksta. Čia yra mafija biznis. Žiūri kitą galvoje, sako, aš irgi norėčiau ką nors pavogti. This is mafia business here. She got food, give back, no problem. Va, draugės. Sako, lauk irgi įlė, sako, irgi kažką nulupt gerai būtų, sako. Jo, bežionių ir šunų čia tikrai netrūksta. Daro exercise. Joga va daro, jos atsigulusios. Ai, dar pamiršau paminėti, įėjimas į šitą šventyklą 50 tūkstančių, kas yra, kaip sakau, vienas alaus butelis. O 50 tūkstančių bus daurai gal? Alaus butelis 30 tūkstančių. Ne, 3 eurai gautas. Alaus butelis prie to, prie pležo buvo ne 30, buvo 50. A. 50 tūkstančių. A? Tas didelis? Jo. Good business. Fainas prasiejimas toksai, ne? Maloni. O, kakaška. Tai beždžionėlės. Beždžionėlės kakaška. Very nice. Nu, klausiau dėl gatvės maisto, sako labai labai atsargiai, nes Balis turi problemą su tokį
Kaip ten, Bali Belly, kaip ten vadinasi? Kažkaip taip ten, balio pilvas vadinasi. Žarnyno uždegimas, kuri... Su maistu. Ir negalima vandens gerti iš krano. Tai sako, jeigu gausi tą uždegimą nuo maisto ar kažko, 3-4 dienas gulėsi paslikas be jokios energijos, viduriuosi, vemsi ir nu, bus labai labai nefaina. Taip, kad sako, labai labai atsargiai su visu gatvės maistu. O šita statula yra kunigo, kuris pastatė šitą šventyklą. Nemaža tokia. Bet tai karštis koks aina savo. Į kalniuką užlipam, tai galvau, ką širdis sustos. Ant saulės turbūt 40. Va, geras. Beždžionė strigus tvoroj. Beždžionės kartu su stirnom. Žiūrėk, kad negriebtų iš rankas telefoną, tai pakėlus. Kad turi dabar kažką lėtinui. Va, sako, mes pasižiūrim biškį. Va, irgi kažkokia antilopė gnų. Kažkokia antilopė gnų su ragiukais vietoje. Bet žiūrėk, ragai kokie, jis iššokoja. Kaip akis plačiai, ne, bet irgi. Geras toks gyvūnėlis. Tokie nepatogus tie ragai, atrodo, jie ne, tokie labai bet, per didelį. Tik labai plačiai jie iš šonus. Nes atrodo, kad tik išdygia dar tokie. Taip, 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 matoma irgi gal... Tai čia panašiai dabar pava, juk metė va, iš kokių mėgai. Dabar augina iš naujo. Tai dar jaunas. Nes ten mano sakykutė, žinai. Katrina, žiūrėk už nugaroso. Nu va, išlindom iš šventyklas. Toksai, fainas prasėjimas. Gal biškį sunkiau, kai karšta. Beždžionių daug tikrai, reiks saugotis pastoviai. Nebrangu. Ir taip, įspūdingai. Važiuojam dabar kažką suvalgyt gal. Ir varysim į pajūrį. O, nu ką, atkeliavo mūsų maistelis. Kur čia jūs biškį man taip? Užsisakėm ką? Oksana užsisakė pitaya bol. Čia nežinau, kas čia yra. Vaisiai, riešutai kažkas su jogurtu kažkokiu, su kažko, nelabai žinau. Kai paragaus gal pasakys paskui. Aš pasiėmiau lašišos steiką. Nu, lašišos biškim mažai. Ir vieną šaltą. Ir visas tas gėrim reikalas mums apie 300 tūkstančių pinigų. Kas yra kiek? Apie 20 eurų grubiai. Kažkas tokia. Tai va, skanaus. Nu ką? Pavalgiam. Skanu buvo, zik. Labai skani gausi. Ir suočiai. Atrodė, ta porcikė rodžio ten nedidelė, bet kai viską sudėjau į pilvą, užpyliau vienu šaltą alaus ir labai taip suočiai viskas gavosi. Dabar važiuojam toliau į pležą. Neatsimenu tavo pavadinimo. Padang ir dar kažkoks. Tai kažkurį iš tų pasakysiu, kaip nuvažiuosim. Biškutį pasimaudysim, biškutį atsigausim nuo karščio. Va su tokiu modeliu lekam, va. Hebra galė sėdi. Čia yra va mūsų vairuotojas po dešinio, o čia va mūsų tas gidas. Rekomenduojam gidą iš tikrųjų, jeigu reikės kontaktų. Kalbantis truputėlį lietuviškai. Daug lietuviškai kalbant. Man daug žodžių pavyzdžių. Daug žodžių žino lietuviškai tikrai. Ir žino, kada jūs panaudot, ne taip, kad šaudytų belė kaip žodžius, bet tenais vis... Gyvūnus visokius, driežas, drugelis, visus tos vardyje lietuviškai. Ir jeigu reikės kažkokių kontaktų, parašykit komentaruose. Įdėsiu telefono numerį, įdėsiu Facebook'o nuorodą į jo puslapį ir galėsi susisiekti. Jisai kainuoja vienai su viskuo apie 50 eurų berods. Vienai dienai su mašina, su viskuo. Tai jeigu atvažiuojat su daugiau žmonių, tas 50 eurų, kaip mes dabar esam 7 suaugę, tai čia nei po 10 eurų nesigauna į dieną. Tikrai rekomenduojam apsimokat. Nu va, labai greitai iš tikrųjų prilekėm, netoli radomės, vadinasi Uluvatu Suluban paplūdinys. Einam pasižiūrėsim. Vienas iš tipo gražesnių paplūdinių
Ir šitam, sako, mažiau biški gal turistų. Įėjimas į paplūdinį kainuoja 5000 pinigų, kas būtų maždaug 30 euro centų gal, 30, kažkas tokio. Tai va, tokiais va, takiukais ir varam iki bičio. Dar į vieną bičio žadėjom važiuoti, bet sako, ten dabar tokiu laiku bus paprasčiausiai 1000 žmonių ir jokio kaifo pavaikščioti. Visur va, rankų darbo visokios papuošalus pardavinėjai, iš kriauklyčių visokiausiai. Aišku, Oksana jau norėjo nugrėpti, bet mums reikia įsikeisti pinigų biškį. Pasibaigė. O kol kas per visą savo kelionę 100 eurų išleidom kažkas tokį. Tai palyginus tikrai nėra brangu. Daugiausiai kas kainuoja, tai čia tik tais pats atskridimas. O vietoj, jeigu gyvent, tai turbūt už kokį 1000 eurų į mėnesį, tai galėtum gyvent kaip inkstas taukuose, sako. Ir šilumoj. Jau moteris yra įtrauktos į šopingo sektą. Man tai va balės simbolis. Sakė, mėgsta. Kas? Man tai va balės simbolis. Balės simbolis. Bintang. Bintang yra mūsų alus, kurį perkam čia, kad atsivesinti. Because God got to run in the bit, yes. Ah, it's okay, yes. Hello? Norėjo man batus parduoti, tą šlepką, sako, taigi tu... You want a bintang? I'm okay, thank you. Aliuką dabar bandė parduoti. Vis mar nori viską parduoti, bet kaip čia saulė šviečia. Taigi paskui nusipirksim. We will come back. Thank you. Thank you. Ačiū. Saulė mano, saulė, kur tu išėjai? Kur neišėjai? Jis neišėjo, jis čia pat. Pas mums Airijai saulė išėjus. Čia neišėjus saulė. O mes nuo saulės kremą net nepasitepėm, nei nuosės nieką. Ir net nenusipirkom kremą. Bus čia, man atrodo, įdomiai. Kiek žmonių va su savo snowboardais. Ei! Va tokie nulipimai į pležą. Pabetonuotais laiptukais. Bet jau matos, kad įspūdingai atrodantis pležiukas. Aš nežinau. Žinos, nežinos. Kaip tau čia, zaiki? Vau. Krūtai, ne? Vienas žodis, vau. Biški yra šilumos. You can have a look there first, okay? Of course. I will waiting for the others. Okay. Take care of the kids. Yeah? Einam apsižiūrėsim. Kas čia visur darosi? Turi nuo saulės kremą su savim? Aš turiu. Duosi šnobelį patepti. Verta tau duoti. Jinai dabar ant mani pykti laiką, nu nepykti, taigi tu draugė mano esi gera. Ai, dabar jau kai kažko reikia, sako, tu mano draugė. Ašgi jokauju visą laiką, kai tu žinai. Oi, kaip tau lyja. Elyja nuo viršaus. A? Jos ne iš moterų tualeto čia. O kodėl iš moterų būtent, gal iš vyrų tualeto? Pas vyro alum trenktų iš karto. Va. Kaip jiems toks... Pležiukas pležas, ne? Wow. Toks pležiukas, kaip jums? Tai paradise, tai turėtų žmonių nebūti. Kaip tau, zuikė, pležiukas? Kodėjimu. Aš jeigu nekristum, atrodo, tai galima kažkokį
Gerai atrodo. O, man net virpa visas kūnas, nu man vaizdu. Bėgam, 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 bėgam. Ale, gerai eina. Tikrai faina. Reikia eit pabraidyt bent jau kažkaip, ne? Reikėtų persirengti, jo. Einam rengtis ir einam braidyti. Pasipliuškenom vandenį, bet naudos mažai, o kai kol užlipom atgal į tą kalną, vėl prakaits išmušo šlaps. Šlaps visas širdis kulnyse. Važiuosim dabar kažkur, kažkur dar mumis veš. Taip, taip. Atėjom pinigiuką, įsikeis biškiuką, palaikyk. Change some euros into rupees. Okay, what I have, 200 euros, eh? $3.4 million, yeah? Okay. 200 eurų gaunas, 3,4 milijoną. Vietinis restoranas važiuoja. Bakso, this one we call it. Yeah, it's a local restaurant, yeah. Kitchen in the Motorola. Kitchen on the wheels. No. Elektriko svajonė čia. Nu, va išlipę parodysim, kaip elektriko svajonė atrodo. Prikolas tame, kad čia jie, jeigu tie laidai nutrūksta, jie jų nekeičia, jie naujų užkabina ir viskas. Ant to paties, dėl to čia tiek priraizgyta belekiek. Atvežė mumis į parkiuką. GWK Ultimate vadinasi. Čia bus kažkokių statulų ir važiuosim ant kalno su autobusu. Va dabar matosiu tokią vieną statulą, pažiūrėkite, kokia galinga. Bele kokia didžiai ir jinai matosi net iš oro uostomis, kai nusileidom,
oro uostą, pirmas dalykas, ką pamatėm tolumui, tai tą statulą. Tai va, einam, nusipirksim biletą. Biletas iš karto su autobusu. Tai nusipirksim biletą ir kelsim į viršų. Verti visus už biletą. Nu. Cucikai mėga visur. Na. Mūsų hebra stovi. Parodžiau. Kol tu buvai nuėjus, aš parodžiau. Nu, šaunuolis tu. Na. Nes aš tai viską noriu čia parodyti. Visus lapukus einam parodyti, kiekvieną lapuką. O čia, žiūrėkit, yra gėlė, pavadinimų gėlė. Palmegėlė. Podukas. Bent jau podukų normalių yra. Atvažiavo mūsų transportas. Rimtas va toks. Eik. Aštini. Op. Nu va. Važiuosim. Į kalną. Ne, atsiprašau, neprašau. Kas čia dabar vyks? Iskūzį. Išvažiavom. Alio, tikėt reikia. Varysim biletėlį nusipirkti. Išvažiavom ant kalniuką. Iksana jau paparacin. Nu, nu toliau, davai prabėg. Spėsi ar ne? Čia gali prisižaisti. Jėsi pilną rūrą vandens. Įėjimas į parką kainuoja 125 tūkstančius rupių, kas būtų apie 8 eurus. Va. Praėjom pro apsaugą, patikrino kuprinės, kad nesineštumėm, sako, jokių bombų. O dabar žaisim pro vartelius ir šaunam žiūrėti, kas šį įdomaus. Sutaupėm biškį laiko, pasikėlėm su liftu. Ir čia yra Dievo Višnų statula. Bet tokia belė kokia gerumo. Didelė, didelė, įspūdinga labai. O, koksai. Pagal žmonės, pažiūrėkit. Rimtas aparatas. Ir visai netikėtai mes užtaikėm ant parado. Nu va, tradiciniais drabužiais kažkokiais apsirengė. Ai, na va, visi pasimelst. Krūtai žiūrėk. Thank you.
pasitokė. Garuda dievas, paukštis dievas. Rimtas toksai. O čia jo kiaušiniai? His eggs? Sorry? Eggs. Bird's eggs? They have three eggs. So if you, when you're coming back again, they will have three babies already. Sako, kaip grįšim kitą kartą, čia jau bus dar trys vaikai. O, tą parką baigiam apeit. Toksai, pabūt vieną kartą gal ir nieko. Bet dažnai važiuoju čia? Nelabai. Uolas tai geras, tokias išpjautas, ne? Čia tas gerėtų. Uolas tai gerai tokias nupjaustytas, o ne? Viršnų visos. Ką čia Oksana taip žiūri? Ne, jie ten... Ką ten stata galvoje, ne? Ne, jau jie ten laipė tom sienom, sako, aš irgi norėčiau. Mes vis... Mes vis bandom prisibelsti arčiau ten prie tos statulas. Pasirodo, ta statula įeina į top 4 aukščiausias pasaulio statulas ir yra aukštesnė už laisvės statulą New York'e. Na taip mes niekaip ir nedainam iki jos. Nu va, daėjom. Galingai atrodo. Dievas Višnu ant to paukščio užlipęs. Tokia statulėlė. Superinė. Bet va, prakaitėlis mūšia gerai. Šilta, karšta. Varysim dabar į kažkokią baisiai mandrų žuvies restoraną. Pamalgyt vakarienį. Ir viso turbūt šiandien mūsų balius bus baigtas. Čia jeigu nori dar į šitą, galima įeiti į vidų. Ta statula kainuoja berods 300 pinigų. Bet mes jau šiandien neisim, nes mums reikia spėti nuvaryti iki restoraną, užsibūkinti vietą. Nu va, atvairiam į kabinukę pavalgyti, ten žuvų visokių lobsterių pridėta viską. Va tokį va stalą laukę suorganizavo mum. Ir va įsim žiūrėti saulėlydžio. Saulėlydis bus už geros pusę valandos daugiau. Atnešė mūsų maisteką, aš susisakiau gruperį 1,6 kg. Oksano susakė karališkų krevečių, tokias didelės. Gavom čiučių tryžių. Na ir ten daržovės kažkokias daugiau. Tai va, mes einam valgyti, o su jumis jau šiandien ir atsisveikinsim. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit laiką, subscribe'ą, parašykit komentarą ir susitiksim už kelių dienų. Ate!
come and wake me every night. You say you missed the concept of you and I, you and I. You come and wake me every night. You say you missed the concept of you and I. My head in the earthquake, collect